Labas vakaras, kokia yra pasiekimų ir laimėjimų kaina ir kaip mes renkamės gyvenimo kelius. Likite su mumis, netrukus jūsų laukia gausus minčių vėjai. Aš iš tikrųjų esu laimingas žmogus, gyvenantis savo erdvėje. Pirmiausia, aš gyvenu savyje ir iš savo epicentro, iš savo taško aš žvelgiu šį pasaulį. Ir renkuosi. Ne gyvenimas, kuris yra aplinkui mane renkasi, bet aš renkuosi. Aš renkuosi, kur pasukti, už kurio kampo, kur nueiti, su kuo bendrauti. Ir manau, kad tai yra laisvė. Vyras tą mano norą išpildė, padarė vakarienės metu tą karvelį su koja. Ta koja taip natūraliai tiesiog iškišta. Ir supratau, kad aš tokio patiekalo nenoriu valgyti. Ir manau, kad tai buvo paskutinis kartas, kada aš karvelį valgiau. Tai visgi jau nubrėžė ribą, kad man to buvo per daug. Ta ir blogybė yra, ir kur tų mokslų man labai gaila, nes kai buvo vėl depresonas po sporto, kai mečiau, tai institutė sakau, kad aš treniruojasi, treniruotė sakau, kad aš mokausi, o iš tikro sėdžiu namuose ten ir prisigaminus valgiu, tai valgau, kaip ten pusbadžiu, mus ten vis marino badu, marino. Na, pradėkime nuo istorijos netipiško šiandienos modeliams. Architektas Algis Buraitis 30 metų greta savo darbo buvo ir dvasinis mokytojas. Meditacijų, kvepavimo technikų kaunietis mokė ne tik tai Lietuvoje. Tačiau pandemija apvertė gyvenimą taip, kad bandydamas sulaikyti važiuojantį stogą, Algis išvyko į Kanarus. O ten, sėdėdamas ant vandenino kranto, nubraukė visą buvusią dvasinio mokytojo veiklą. Supratau, daugiau nieko nenoriu mokyti. Noriu gyventi paprastą, žemišką, gražų gyvenimą. Miškai, daržai, uogos ir saldžiausias jų sirupas. Neįtikėtinas posūkis. Žmonės ieško savęs įvairiais būdais. Joga yra vienas iš tų kelių. Ir kai aš pradėjau tai naudoti, kai pradėjau medituoti, kai pradėjau domėtis daugiau savo kūnų, naudoti asanas įvairias. Iš pradžių aš jų žinau keletą, po to daugiau ir daugiau. Natūralu, viskas ėmė keistis, valėsi mano fizinis kūnas, valėsi mano subtilesni kūnai, valėsi mano sąmonė. Natūralu, kad aš pilnai panirau į tai ir praėjus gal 8 metam aš tapau pats instruktorium. Turėjau vairiausius kursus, ne tik Lietuvoje. Mes atvėrėm tada Latviją, Estiją, teko būti Kuboje, teko būti Rusijoje, vesti kursus Airijoje, Anglijoje. Ir šitas laikas iš tikrųjų buvo nuostabus. Galvau, kad šiuo keliu eisiu visą gyvenimą, sako vienas pirmųjų jogos mokytojų Lietuvoje, Algis Buraitis. Bet nieko nėra amžino pripažįsta. Didieji vidiniai pokyčiai įvyko per pandemiją. Kai buvome užsidarę namuose, kai daugeliu važiavo stogas, kai kildavo beprotiškiausių idėjų. Iniciatorė buvo mano dukra. Jis sako, kad mes turim kažką sugalvoti. Ir taip atsitiko, kad mes kažkaip sėdome į automobilį ir išdundėjome į Varšuvą. Ir buvo nuostabu, kad iš Varšuvos oro uosto, didžiulio oro uosto, kilo keletas tik lėktuvų per visą dieną. Ir mes atsidūrėm Tenerifei. Kur ką tik tai neseniai buvo baigtas tas labai griežtas karantinas ir, aišku, buvo kaukės, bet mes galėjom judėti, mes galėjom įsinuomoti labai pigiai automobilį, žmonės buvo be proto dėkingi atiduodami savo būstus, nes tai buvo jiems kažkokie pinigai, turistų buvo beveik nulis. Keletas lietuvių, keletas lenkų ir viskas. Na va, tai Tenerifėje turėjome nuostabų laiką ir va tada atsirado vidinis gilus pojūtis, kad aš galiu kažką padaryti. Ir puikiai prisimenu, buvo audringas vandenynas, aš išsirinkau bangą, ant tos bangos padėjau visą savo 30 metų, padėjau visą savo patirtį, visas mokytojystės.
padėjo visą tai, ko aš buvau išmokęs ir paleido. Su banga nuskandinti 30 metų patirtį sunku nebuvo, sako Algis, tačiau tikrieji išbandymai laukia vėliau. Sudėtinga buvo po to, todėl kad aš buvau įpratęs turėti sieną šalia. Aš buvau įpratęs turėti išminties kolonas, buvau įpratęs turėti šalia savęs žinių kolonas. Ir natūralu, kad mano aliena sukosi aplink tas kolonas, ane? Ir atrodė, kad aš esu tos kolonos sudėtinė dalis. Kai tu paleidai viską, kai tu atidavai visą tai perspektyvai, erdvei, vandenynui, likai tu kaip liena. Daraisi ryškai kolonos, o jos nėra. Kai šalia neliko dvasinių kelių ėjusių bendražygių, Algis pastebėjo, staiga jis tapo nebeįdomus kitiems. Aš pastebėjau tokią tendenciją, kad kai tu esi savyje, niekam tu esi nereikalingas. Tu esi reikalingas tik tada, kai tu turi veiklos, kai tu esi aktyvus, kai tu turi daugybę horizontalių ryšių, tada tie žmonės kabinasi, jiems reikia kažko iš tavęs, jiems reikia tavo laiko, jiems reikia tavo išminties, jiems reikia tavo žinių, jiems visko reikia. Jausmas savotiškas, nes natūralu, kad įpročiai, kuriuos aš turėjau per tuos, sakykime, 30 metų beveik, jie niekur nedingo. Jie turėjo pasikeisti, jie turėjo tapti kitais įpročiais. Na, mokiausi gyventi. Galiu pasakyti tiek, kad maždaug laike, lininiam laike, maždaug 1,5 mėnesio buvo pakankamai sudėtinga. Aš tiesiog nežinau, ką man valgyti, aš nežinau, su kuo bendrauti, aš nežinau, ką man skaityti, aš nežinojau, kuo domėtis. Begalinė erdvė viduj ir į tokią platį, kad tu nežinai, kurią pusę turi skristi, į kurią pusę turi eiti. Po maždaug 1,5 mėnesio ėmė formuotis mano paties kamienas. Ir aš tą tiesiog fiziškai jutau, vidum jutau, kad jis stiprėja ir kad ta kolona esu aš pats. Nors kasdien dirbo savo pagrindinį darbą, Algis pasakojo, pasijuto visiškai laisvas. Kraštovaizdžio architekto pareigos vidinės laisvės niekiek nevaržė, atvirkščiai teikia saugumo. Profesinė veikla natūralu. Tai buvo vienas iš žiedlapių, kurie atnešdavo man finansinį saugumą. Tai buvo veikla, kuri mėla mano širdžiai. Aš visą gyvenimą dariau, tai turėjau reikalus su gamta, kurio grožį žmonėms. Ir iš tikrųjų esu labai dėkingas kažkam, kuris padovanojo man tokią nuostabią profesiją. Kai po darbo nebereikėdavo skubėti jogos užsiėmimus ir atsirado daugybė laisvo laiko, teko pasukti galvą, kuo užsiimti. Bet Algis, sako, greitai suprato, paprastas ir žemiškas gyvenimas yra pats įdomiausias dalykas pasaulyje. Dabar man tai yra įdomiausia. Paprastas žmogaus gyvenimas. Tu su savimi, tu su supančia aplinka, tu su gamta. Ir jeigu man reikėtų įgarsinti, įvardinti, kas, jeigu kas nors užduotų klausimą, o kas tau yra Dievas, tai aš ko gero pasakyčiau, kad gamta yra mano Dievas. Todėl, kad joje atsispindi visi šio pasaulio principai. Atsispindi sezoniškumas, atsispindi grožis, estetika, energija. Viskas yra gamtoje. Ir mes taip pat esame gamtos dalis. Ir atradau, kad paprasti dalykai gali atnešti labai daug džiaugsmo. Bulvių sodinimas, medžių genėjimas, gėlyno priežiūra. Tokia šiandien buvusio dvasinio mokytojo kasdienybė. Grįžęs iš darbo, paprastai nusimaunu savo batus, pasikeičiu rūbus, iššoku į kroksus ir keliauju dirbti savo paprastų darbų. Dažų kasimas, auginimas produktų įvairiausių, šiltnamis, gyvenu pušyne, daug grebojimo, daug visokiausio darbo. Ir tai mane labai labai džiugina. Iš tikrųjų, aš savo darže užsiauginu visą savo pagrindinį maistą. Kieme yra šulinys, jame visada yra įmerkti tokie nedideli bidonai su agurkais. Ir mano mama kažkada išmokino mane tai daryti. Ir aš su džiaugsmu tai darau. Lygiai taip pat pušys, gaminu pušų sirupą, bet kur, bet kokie gamtos fragmentai, jie duoda galimybę, suteikia galimybę mums naudoti visą tai.
Toks gyvenimo būdas kraštovaizdžio specialistui šiandien tikra atgaiva sielai, tačiau daugelį bičiulių jo kasdienybės pokyčiai stipriai nustebino. Natūralu, kad aš turiu daug draugų ir pažįstamų, kurie sako, klausyk, Algi, kas su tavim atsitiko? Kodėl tu jau nebedalyvauji tose veiklose? Kodėl tu nevedi kursų, kodėl nevedi seminarų? Kodėl tu dažniausiai esi namuose? Kodėl tu darai paprastus dalykus vietoj to, kad tu galėtum skleisti išmintį, skleisti žinias? Ne? Tai dažniausia, paaiškindamas, aš vartoju tokį atitikmenį, medžio atitikmenį, kada vaisius subręsta ir vaisius jau nebeklausia, tiesiog bumtelna ant žemės. Ir sakau, tai, ką jūs norite padaryti, jūs norite dabar pakelti tą vaisių, pakelti tą obulį ir vėl priklijuoti prie šakos. Bet, sakau, aš jau išgirdau trakštelėjimą. Aš išgirdau, kaip mano obolys trakštelėjo ir atšoko nuo tos šakos. Šiais laikais, kada žmonės ieško išminties iš įvairių šaltinių, nori, kad tą išmintį jiems duotų kažkas kitas. Manau, kad dabar energija, kuri yra pasaulyje, ji yra tokia, kad tas pasaulis yra tiesiog suskilęs į daugybę mikrovisatų, į daugybę nuostabių personalinių pasaulių. Ir saviugda, savimoksliškumas yra tos savybės, kurios yra šiuolaikinės, dabartinės, modernios. Pasak buvusio dvasinio mokytojo, išmintis ir atsakymai į svarbius klausimus glūdi visiškai paprastuose dalykuose. O norėdami pagerinti sveikatą ar atstatyti prarastas jėgas, galime tai padaryti tiesiog savo namuose. Mano kieme visada yra vasaros metu šaltas dušas ir aš iššoku iš namų gal 20-30 kartų į dieną palysti po šalto dušo. Ir kas tada atsitinka? Tai tiesiog visas atsigauni, viskas išsiskleidžia. Ir tai yra nuostabu. Savininkas pasakojo, kad kai jis buvo vaikas, šita žvakidė jau buvo jo parduotuvėje, senelio parduotuvėje, tai jis sakė, kad jūs įsirinkote daiktą, kuris yra labai, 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 labai senas. Tai vat ir kartais namuose uždegu šitą žvakį. Apie savo namus Algis pasakoja šiltai ir jaukiai. Sako, juose taip gera, kad net nesinori žvalgytis po pasaulį. Nebeliko tam aistros. Buvo laikas, kai keliavau labai labai daug, daugybę kartų esu buvęs Indijoje. Natūralu, ten išminties šaltinis. Ir teko gyventi įvairiuose ašramuose, mokytis įvairių dalykų. Teko keliauti po šiltus kraštus, vėsesnius kraštus. Natūralu, kad kai tu labiau sugrįžti į save, tie išoriniai dalykai ir tie horizontalūs santykiai, jie tampa nebe tokie aktualūs. Tu imi atrasti tą pačią Tenerife ar atrasti tą pačią Islandiją čia, savo namuose. Man patinka dirbti, man patinka kuistis po daržą, man patinka daryti paprastus dalykus, kepti pyragus, kepti duoną, pasiruošti atsargą savo žiemai ir taip toliau. Atrasti cikliškumą ir atrasti etapiškumą gamtoje ir priderinti savo gyvenimą prieš tų ciklų. Ir kai toje kelionėje aš turiu kažkiek laiko, pabėgu. Tikrai taip pabėgu ten, kur yra šiltas, smagu. Pabūnu trumpai ir vėl grįžtu čia, nes jau tuo metu būna, o jau pas mane žydės braškis, o jau tuoj bus braškių, reikia patręšti, reikia sukesti ir taip toliau. Buvęs jogos mokytojas šiandien stengiasi būti neutralus ir nekišti nosies į kitų žmonių gyvenimą. Niekam nepamokslauju ir neaiškinu, kaip reikia gyventi, teigia Algis. Tikintis, jog savo vidinį pasaulį galime atrasti tiesiog darže kasdami bulves. Geriau kas su bulvės, o jau, jeigu pavargstu, iškasęs bulvės, jau patuškai reikia numiegoti. Ir tikrai tame yra labai labai daug džiaugsmo. Nes tada tu atrandi save, atrandi vidinį pasaulį. Ir aš pamenu, kai dar tekdavo vesti seminarus, kadangi mokiau meditacijų, mokiau specialių meditacijų žmonės, kaip galima medituoti, kas tai yra per technologijos, kur veda meditacijos, kokie tipai jų yra ir taip toliau. Tai tikrai galiu pasakyti, kad dabar meditacija yra visiškai kas kita. Visiškai kas kita, negu aš kažkada deklaravau. Ir
visą tai man dabar sukelia tik tai, na, tokia labai ramia šypsena, todėl kad ta šypsena yra iš mano vidaus. Aš dabar niekam nenoriu įrodinėti, kad jūs teisingai ar neteisingai medituojate, kad jūs teisingai darote kvėpavimo technikas ar ten judesius. Darykite, ką jūs norite. Jaučiate? Jums taip reikia. Jūsų proto, kūno sistema taip sako, darykite, patirkite, eikite, žiūrėkite, kas bus jūsų gyvenime, kas jūsų laukia. Ir atraskite savo dabartį, ateitį. Nu, dabar dar viena kitos istorija. Kaip griežta kriminalinės policijos pareigūnė virto prabangių degustacinių vakarienių kūrėja. Per daug buvo tamsos, Rasa Pavarienė prisimena darbą policijoje ir savo naujos veiklos paieškas, o su jomis įkiu ir pagražėjusi asmeninį gyvenimą. Dabar Rasa su šeima keliauja po tolimą šalis, o namie su vyru pasineria į unikalų pomėgį – bičiulius stebina maistu. Prieš tikriausiai 15 metų, kai baigusi studijas pasukau link savo svajonės kriminalinės policijos, mano gyvenimas, maniau, kad tai yra laimės viršūnė. Svajonė išsipildė, aš darysiu tokį darbą, apie kurį ilgai svajojau, dirbsiu tiesiog tą detektyvę, narpliusiu nusikaltimus ir galvau, kad darysiu labai reikšmingą darbą visuomeniai. Kasdienis entuziazmas mano ir noras išnarpliuti kuo daugiau ir padaryti reikšmingų dalykų visuomeniai kontrastavo su tuo, ką matydavau kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną matydavau verkiančius žmonės, kiekvieną dieną būdavo įtariamieji, kurie nesigaili padarę nusikaltimą. Ir tas jų aš visiškai prisipažįstu ir gailiuosi, tai būdavo tik tais formalus, kad sužvelginti savo poziciją iki teisminėme tyrime. Sunkiausia vienareikšmiškai buvo matyti kiekvieną dieną ašaro. Džiaugsmo nebūdavo niekada, vienos kitos nuoširdžios padėkos už žmogiškumą, kai tiesiog žmogiškai padedi žmogui, kai patari, ką daryti, kad stengiasi padrasinti, nenuleisti rankų ar nukreipi tinkamą linkmę. Dar tokia būdavo tapę kasdienė rutina, kai kiekvieną rytą užsipili kavos darbe ir susipažįsti su bylom, dėliojas savo dienos savaitės planą ir gauni laiškus. Ir tie laiškai yra net pažinti rasti kūnai Lietuvoje. Ir tai buvo absoliuti kasdienybė, kiekvienas rytas prasidėdavo tiesiog perverčiant nuotraukas, kaip net pažinti lavonai. Šiuo metu tai mane netgi šokiruoja, aš pati galvoju, iš kur tiek turėjau drąsos, būdama jauna moteris, tai kiekvieną dieną matyti, nes dabar jau nenorėčiau. Rasa pasakojo laikui bėgant suprato, kad skaudžios kasdienės istorijos bei žmonių ašaros laimės ją nesuteikia. Tada ir pasiryžo pokyčiams. Iš policijos pasuko nekilnojamo turto sritį, bet to aplinkybės taip susidėliojo, kad tuo metu birėjo ir moters santoka. Bandžiau visaip atsiriboti galų gale nuo blogų žmonių savo aplinkoj, nuo prievolių, kurių neprivalau daryti. Tuo metu ir šeimoje buvo esminių pokyčių ir buvau davusi savo tam tikrų terminų, kad turiu keisti savo elgesį, bandyti priimti savo antrą pusę su visomis įdomis ir galvojau, padarysiu vienerius metus, leisiu savo antrai pusėj gyventi taip, kaip jis nori, pakeisdama savo modelį ir nebūti tą moterim, kuri tiesiog priekaištauja, jeigu vyras negrįžta, priekaištauja, jeigu jis pasirinkęs kažkokį netinkamą kelią, neprašysiu būti daugiau su vaikais ir galvojau, iš esmės, norėjau keisti gyvenimą į gražesnį. Kadangi pašlyjusių santykių su sutuoktiniu pagerinti taip ir nepavyko, Rasa nusprendė traukti savais keliais. Iš tiesų laikotarpis, kai dabar pamenu, aš jį, tai jis buvo siaubingas. Lieku viena moteris su dviem vaikais. Mažasis tuo metu buvo vos 3 metų, pakankamai sudėtingas. Mokantis, įgyjęs tam tikrų neigiamų įgūdžių ir įniršio aspektais įvairiais ir buvo beprotiškai sunku. Aš dabar nesuprantu, kaip aš ištvėriau visą tai ir nepasukus kokiu nors neigiamu keliu, apsiaubę vaistų, be kitų linksminančių priemonių, susitelkiau į vaikus ir į darbą. Nors darbas džiugino, antrosios pusės visgi trūko. Moteris neslepia. Labai norėjau sutikti artimą žmogų, tačiau šį kartą kartelė būsimam vyrui buvo pakelta aukštai.
ir taip pat turėjo būti puikus tėtis. Ir keista, bet mano aplinkoje buvo labai daug vyrų, kurie rodė dėmesį ir visi vieni augino vaikus, nes aš iš tiesų matomai nesąmoningai ieškau tėčio savo vaikam. Ir susipažinau su savo vyru, viskas klostėsi žaibišku greičiu. Mano vyras mane pakerėjo vienareikšmiškai tėviškom savybėm mano vaikam. Mano vaikai žiūrėjo į jį tokiom akim, kaip jie nežiūrėdavo į savo tėtį. Ir už tai savo vyrui būsiu visą gyvenimą dėkinga, kad jis priėmė ne tik mane, bet priėmė ir mano vaikus. 4 metai atrodo ne taip ir daug, bet pažiūrėjęs, kiek per tos 4 metus praėjo dienų ir iš tiesų nuo mūsų pažinties pradžios niekada nebuvo namuose, kad būtų nuvytusios gėlės. Visada jas pakeičia kitos gėlės. Ir žinoma, kaip ir kiekvienose namuose būna, kaip kiekviena moteris būna kažko užpyksta, rodo savo nepastenkinimą, kaip sakau, bandom dresuoti antrą pusę. Ir kad ir kokių būta rytų, niekada nebuvo ne vieno ryto, kada vyras man net neštų kavos į lovą. Rasa teigia šiandien gyvenanti taip, kaip pati nori, o daugiau spalvų jos gyvenimui suteikia ir kelionės. Viena paskutinių išvykų buvo į Izraelį, kur šeima pakrikštė ir savo jaunelę dukrą. Man tai buvo labai svarbu ir norėjau ją pakrikštyti šventoje vietoje. Ir žinoma, norėjosi šventės savo širdžiai, nes šventę daryti dėl draugų, giminaičių, apsikraunant krūvą balionų, meškučiais tortais ir batutais, tai yra visiškai man ne apie tą šventę. Man turi būti šventė širdyje. Visa ceremonija jį nieko nesiskyrė nuo Lietuvoj krikštynų esančių. Tik tais man pasirodė, kad mes patys elgiamės kur kas laisviau. Dukra norėjo nusiauti batus, tai mes jai leidome basai bėgioti bažnyčioje. Mes nebuvom susikaustę, nesirūpinom svečiais, nesirūpinom patiekalais ir nesirūpinom kitais dalykais. Herkau, šiandien ragausi citriną. O, perksiu. Svečiais ir patiekalais Ras rūpinasi grįžus iš kelionių. Pasakoja su vyru atradus ir nuostabų bendrą pomėgį. Namuose neria į maisto kultūrą ir stebina bičiulius, rengdami prabangias degustacines vakarienes. Tai mes su vyru apsigyvenę kartu, susituokę ir pradėjom po nedidelėm vakarieniam kviesti savo bičiulius. Ir pažiūrėjom, kaip mums puikiai sekasi tas tendemas. Vyras puikiai gamina, aš kupina idėjų. Tada mes vienas kitą papildom. Ir jau šiai dienai mes darom vakarienės kartais ir 16, ir 20 asmenų. Valgių ir vakarienės kultūra, taip ji mūsų šeimos išskirtinis bruožas. Ir vyras dievina prancūzų virtuvę, aš jam pritariu, jį iš tiesų kupina netrastų skonių. Ir mes tą prancūzišką etiketo gaidą ir darom savo vakarienės. Mūsų vakarienių pagrindinis akcentas, žinoma, yra sezoniškumas. Kaip, pavyzdžiui, niekada joks ruduo neapsieitų be patiekaluose esančių grybų ar vasarą be uogų ir kitų sezoninių gėrybių. Produktus dažniausiai perkame iš vietos ūkininkų, pasako Rasa, ko negauname, siunčiamės iš Prancūzijos. Nauja pomėgė atradusi moteris sako, prieš kviesdami svečius su vyru namuose surengė ne vieną repeticiją. Mes meniu susidėliojam likus savaitį arba 2 savaitėm prieš vakarienę. Tas meniu būna jau visada atspausdintas ir tokios jau gairės visos vakarienės. Visas meniu maistas turi derėti tarpusavyje. Kuriozas buvo tas, kad vienas iš karštų užkandžių pas mus buvo ančių kiaušinis. Ir aš nepagalvojau, kad antis deda kiaušinius pagal tam tikrą sezoniškumą. Ir meniu atspausdintas, viskas dera tarpusavyje ir kai jau reikėjo tų ančių kiaušinių rasti, Vilniaus mieste buvo labai sudėtinga. Pasirodo joms per šaltą ir šaltuoju sezonu jis tiesiog kiaušinių nededa. Tai teko suktis iš padėties, teko važiuoti į ūkį gerokai už Vilniaus ir ten, kur žmonės laiko šilčiau tas antis, tada jau jos pasirodo deda tos kiaušinius. Tai stulį kiekvieną vakarienę taip pat sužinau ir aš daugybę naujų dalykų.
Tai visi mokomės kartu. Mes mokomės priimti svečius ir juos tinkamai pamaitinti. Mokomės atrasti naujus patiekalus ir jų skonius. O mūsų kai kurie draugai mokosi irgi tam tikrų naujų dalykų. Pašnekovė pasakoja, abu su vyru kulinarijos žinių bei kvėpimo semėsi iš autentiškų prancūziškų knygų bei pasaulinių Michelin restoranų, kuriuose nepraleidžia progos apsilankyti keliaudami. Knygas perkam tik tais prancūzų kalba, nes vyras nepripažįsta vertinių ir sako, jau gali būti anglai kažkaip tai kitaip išvertę. Ir žinoma, iš geriausių restoranų semėmės idėjų ir per tuos metus jau tapę naujame restorane, kai bandom tam tikrus degustacinius patiekalus, galvoju, ar mano vyras padarytų geriau ar ne. Tai dažnai vieno žvaigždutės Michelin restoranuose praktiškai vyras mano gali padaryti geriau, kai jau trys, tada jau matau, kad yra kur mums pasistengti. Prancūziškos virtuvės subtilumų besimokanti pora, rengdama degustacinės vakarienes, yra griežtai pasiskirščiusi pareigomis. Mes bendradarbiaujame virtuvėje, tačiau mūsų sritis yra absoliučiai atskiros. Mano yra meniu sudarimas, idėjos, ir mano idėjos gali būti absoliučiai beprotiškiausios, tai vyras jas tikrai įgyvendins. Ir mes pasidalinę tomis rytimis, kad vyras pagrindiniais patiekalais užsiema, aš desertu ir užkandžiais. Tai vienas į kito nepiršteliu, neprisidedam, kad netrukdyti procesą. Išskirtinius desertus pora gamina pagal garsaus prancūzijos šefo Cédric Rolet receptus. Sako, valdyti prancūzišką techniką lengva nebuvo. Negana to, kad reikia atkartoti vien prancūzo metodą, reikia pritraukti ir prie savo. Ir jeigu mes turime vasarą puikų serbentų derlių, tai žinoma, aš jau gaminu desertus su serbentais, agrastais ir kitais mūsų vietiniam gėrybėm, kurios nėra populiarios Prancūzijoje. Tai prancūziški desertai mūsų šeima nuspalvino įvairiomis spalvomis, visi degustuojame, kiekvienas vaikas turi savo mėgstamiausią desertą ir jeigu tuo metu gaminu kito vaiko mėgstamą desertą, tai komoja, kada jau bus jo. Šių desertų vaizdas yra gražus, pats desertas yra labai trapus, o jo gamyba labai ilga. Ir gamyba vienos rūšies deserto, kadangi jis yra dalimi šaldomas, tai užtrunka apie iki savaitės. Yra, žinoma, nepavykę variantai, kai nedėra skoniai, nes vieno vaisiaus skonis, man jis nėra labai įdomus. Žinoma, tada pradedi gudrauti, kaip granatas su mėta, arba granatas su čiobreliu, manga su kardamonu, arba manga su cinamonu. Tie skoniai turi derėti tarpusavį. Žinoma, būna kartais eksperimentai nepavyksta, bet tai skatina tobulėti ir ieškoti naujų kelių. Per kelerius metus naują gyvenimo kokybę atradusi Rasa teigia, tarp daugybės naujų smagių veiklų visgi didžiausias malonumas – laikas su šeima. Mūsų gyvenime labiausiai padeda išlaikyti balansą, tai aš niekada nesakau taisyklės, mes vartojam žodį tradicijos, tai mes turime tradicijas kiekvieną vakarą visą šeimą susėsti prie stalo. Prie to stalo vyksta didžiausios įvairiausios diskusijos, vaikai mūsų drąsus, išdykę, garsiai kalbantis ir kiekvienas kovojantis už savo vietą šituose namuose. Ir tie visi vakarai, jie yra skirti šeimai. Ir iki 9 vakaro aš esu tik mama ir niekas daugiau. Visi vaikai žino, kad gaus mano dėmesį, kartu prisėsim prie pamokų, kartu tikrinsiu dantukus ir visi buities darbai bus padaryti taip, kad visi jaustųsi gerai. Gyvenome prie Vilnelės. Buvau ne kartą skendusi, bet mane ištraukdavo tai tėtis, tai kaimynai. Taip savo vaikystę prisimena Lina Kačiušytė. Vėliau ją užgriuvo milžiniška šlovė. Vos 15 vienas po kito pasipylė aukso medalį. Legendinė Lietuvos plaukikė, pasaulio čempionė ir rekordininkė. Sako, sunku įsivaizduoti, ką tada teko atlaikyti. Tačiau būta ne tik tai jaunystės iššūkių. Likimas Linai numatė ne tik tai šlovės ir pripažinimo. Ir aš galvojau, kad niekam čia neįdomu ir niekas ten sėdėsim, kai bus ten pora žmonių. Mano ten, tarkim, artimieji, jie visi susirgo ir niekas, niekas
vaiko visa šeima turėjo, jie ten būtų 6 žmonės ir net važiavo. Tai paskui vėl kiti vėl susirgo ten kažkas, tai, bet buvo pilna salė, kas buvo nuostabu, ten kelios tos vietos tuščios. Ir filmas pirmą kartą, kai pažiūrėjau, nu, tai liko jis man galvoj. Aš džiaugiuosi, kad ten yra mama nufilmuota. Va taip ir prasidėjo filmas filmuoti. Atsiprašau. Visai neseniai didžiosios ekranuose buvo rodomas dokumentinis filmas Lina Kačiušytė Auksiniai grybšniai. Į filmo premjerą susirinko draugai ir artimieji. Buvo Linos mama, kuri šiuo metu sunkiai serga. Mama nufilmuotė filmą. Sodas dar sutvarkytas jos pusiau. Nu, visi mes ten nufilmuoti ir yra tokių tikrai į vieną vietą sudėti visi tie filmavimai. Ne visi, bet daugumą filmavimo ten tų dalykų. Ir sporto mano, ir mokslo ten šiek tiek viskas suvaryta ir viskas. Prisimindama vaikystę, Lina pasakoja, buvo itin judrus vaikas, sugebėjęs suaugusiuosius ne tik išvesti iš pusiausvyros, bet ir išgąsdinti. Neslepia dėl to patyrę ir tuo metu įprasto auklėjimo fizinių bausmių. Tačiau nuoskaudų nejaučia, ryšys su tėvais visada buvo šiltas. Man dar tėtis avansų padarydavo, duodavo per užpakalį, paskui gaudavo aš nuo jo. Tai aš dar rėkiu ant visos Lietuvos, kad aš būsiu gelutė, aš nieko nepadariau, avansų, nebūtų ekonomistas, avansų čia tau, kad jau žinau, nes aš išvažiuoju, jau pridirbsi kažką. Nežinau, aš va dabar ir savo anukytės klausiu, 3,5 metų. Sakau, kodėl tu tai padarei? Nežinau, nu nežinau. Nežinau, va ne iš piktos valios, mes ten iš namų pabėgom 5 metų, aš ten su kompanija mūsų. Judriam vaikui labiausiai tiko sporto užsiėmimai. Kai mokykloje pastatė baseiną, kūno kultūros pamokas pakeitė į plaukimą. Mokydavo sporto treneriai, netrukus išvelgė ir būsimos čempionės galimybės. Iš klasės jį buvo atrinkta vienintelė. Kadangi aš gimiau ne Vilniaus pakrašty, kur va Sabaliauskaitė aprašo, ten patrankų tą gamyklą, taip pat aš ne prie jos pat gimiau. Tam pat palivarkę tam ir tengi prūdai yra, tengi iš vis mes ten rojus, o ne vieta gyvenimui. Tai ten linksmybės liejosi laisvai. Tai va, ir ten tie prūdai buvo, Vilnelėgi ten. O Vilnelė tai atrodo, kad perbirda ir viskas. Na, reikia žinoti vietas, kur perbirdi. Net ten yra pilna sukurių, ten giliutų vietų, kur nuskesdavo, ten ir nuskesdavo. Tai va, tai aš ten irgi skendau kelis kartus nuo mažumės, nes mes ten, aš 2 metų išvažiavom į Vilnių, jau mes į Žirmūnus, bet ten vasaros visos tai praeidavo tenais, nes mano ten dėdė su teta dar gyveno. Po pradinės mokyklos plaukimui gabi mergaitė buvo pakviesta į sporto klasę. Tada ir prasidėjo alinantis fiziniai krūviai. Kiekvieną dieną treniruotės vykdavo tiek sporto salėje, tiek baseine. Ta ir blogybė yra, ir kur tu mokslu man labai gaila. Nes kai buvo vėl depresonas po sporto, kai mečiau, tai institutė sakau, kad aš treniruojasi, treniruotė sakau, kad aš mokosi, o iš tikro sėdžiu namuose ten ir prisigaminus valgiu, tai valgau, kaip ten pusbadžiu mus ten vis marino badu. Marino. Dieta, kurios privalio laikytis visi didžiojo sporto aukštumoms rengiami jaunuoliai, nebuvo labai soti. Tuomet Linai te buvo 11 ir ji pateko į jaunučių rinktinę. Angliavandenių sumažinta visiškai, saldumynų jokių uždrausta ir mėsa daržovės. O ten po pusės valandos valgyti vis tiek tokie krūviai. Valgyti norėdavom ir norėdavom visą laiką. Pasislėpę pirdavom ledus ten, planus susistatydavom ten. O, vienas perka, kitas žiūri, ant fukso stovi, ten trečias į viešbučio, ten trečią aukštą, ten kokią virvę ar rankšluosčius susukdavo ar paklodės, iki šiką ten nematai, pasitraukė, tada užlipė. Ar maisto produktų ribojimas ir dideli krūviai yra veiksmingi sporte, Lina sako, šiandieną tuo labai abejojanti. Mano laikais
Jokių mokslinių ten bent aš neskaičius ir nežinau, ar ten kas nors skaitydavo, žiūrėdavo ar ieškodavo, medikai ar kas nors. Nes buvo vienas medikas, kuris ten pats mėgėjas pavalgė, tai ten nelabai. O antras dalykas, pas mus išistos medicinos ten aukštam lygi nieko nebuvo. Dabar vis tiek tyrimų yra visokių. Tai mes į karštą tą vonę patreniruočiu, kad atsipalaiduot, lipdavom. Dabar į ledo vonę lipa. Nu, viskas keičiasi. Mes plaukdavom po 20 km per dieną. Ypač, kai pasirengimas būdavo pasaulio čempionato, olimpiniam ir dar kur sunkiau, kur kalnuose, kur ten kvepuot negali. Iki šiol vyruoja įsitikinimas, kad sovietų laikais sportininkai vartojo dopingo medžiagą stiprinančias fizinę ištvermę. Olimpinė ir pasaulio čempionė sako, tuo metu žinojusi tik C vitaminą, kurio būdavo vaistinėse. Geriausiai šituos klausimus jums atsakys, kurie net prie kamuolio negulėja, kaip pas mus sako, jau specialistai baisus. Aš kiek žinau, ir kurie naudoja visokius dalykus, ypač moteris, ir vyram taip pat, matosi labai iš karto ir išvaizdą tą pakeičia. Nu, kodėl, žiūrėkit, hormonus tos papildomus visie tie translyčiai gi keičia. Baisus dalykas, girs, skausmai keičiasi jų organizmas visas, čia gi ne juokas. Tai va, o šitie pagrindė buvo dopingas, tai kas hormonai, tie, ne, moterim vyriški, vyram vėl ten kažkokia ten keičia. Nu, įvairių visokių dalykų. Paskui kaip atsirado labai madingas tas hemoglobiną keliantis. Tai va šitą hemoglobiną kelia labai, net pavadinimo nežinau. O apie šituos žinau, bet tik tai aš žinau, kad jau tu naudoji ir šituos, ir anuos. Aš šiaip jau 82-ais jau beveik nesportavau. O jį tik išrado tais metais. Tai kaip man gali tekt, kad aš jau nesportavau. Ir buvogi visokių atvejų ir mirčių buvo. Už didžiulius pasiekimus sportininkams buvo skiriamos dovanos. Lina gavo sąjunginės reikšmės piniginę premiją, už kurią jos tėvai įsigijo deficitinių baldų. Kiek kuklesnė dovana laukia ir Lietuvoje? Už pasaulį aš gavau šilelį televizorių. Ir kokia laimė buvo, kaip iš sodo jį pavogė, sode jis buvo. Ir ten kažkur ten ir pavogė, o Jėzau, kokia. Mama, jai, pavogė, nėra to. Tai labai greitai ten jisai dingo. O aš, Jėzus Marija, neįžiūrėt, ne pas mūsų televizorius, bet čia buvo toks deficitas baisus, o dabar juokas atrodo, gyvenom kokiais laikais, ne? O už olimpinės žaidynės, tai aš gavau spalvotą, šilelis toks žalis buvo spalvotas, jo. Tačiau po alinančių stovyklų ir varžybų svarbiau buvo parskubėti namo. Pagernus pasaulio rekordus būdavo išleidžiama net 3 dienoms, per kurias Lina prisimena tik valgydavo ir miegodavo. Mano gyvenime tai buvo mano ramstis, mano džiaugsmas, viskas buvo. Aš, pavyzdžiui, neįsivaizdavau gyvenimo be šeimos tos. Bet gyventi norėjau visada atskirai. Nuo vaikystės aš vienišė, aš norėjau gyventi atskirai. Nors kas iš to, kad aš atskirai begyvendama, 35 kartus per dieną skambinu mamai, tėčiui, vėl atlėkiu, 30 kartų ateinu, nueinu, vėl, nu tik, kad vat, jau turiu turėti laisvę jau miegoti ten ar kažką, tai jau viena turi būti. Išėjai būna dienų, kad tikrai norisi pabūti vienai. Sesė mano labai rami buvo. Sesė tai gaudavo nuo manęs kaip reikalas. Bet už tai, kaip užaugau, tai tegu pabandytų, kas nors prilystų prie sesės. O, jau tada prie draugų, prie sesės, tai jau gynėja. Metais vyresnė sesuo Dalia buvo Linos priešingybė ir linkus į menus, tačiau dėl ligos šeima anksti jos neteko. Dukterėčiai ir sūnėnas liko be mamos. Jie jau buvo dideli, kai jinai mirė, buvo vaikas 17 ir 19. Toks durnas amžius, bet susitvarkė tie vaikai tokie. Gazus visus, tai didžiausius, tai jau pas mane jie ten nuleisdavo krūvį. Kaip Ula man kažkada sakė, pradėjo aš ten auklėtinai, sakė, aš mane mama tai mokė, sakė, kad aš turiu padaryti savo klaidas. Akurat, bet tu sakau, žiūrėk, mano klaidas ir geriau nedaryk. Nu, bet mano kitokios, bet irgi mano klaidas. Dabar Lina dukterėčios vaikų švelniai vadina savo anukučiais.
kaip Pūla sako, kuo daugiau močiučių, to geriau. Bet jinai puikiai žino dalytę močiutę, nes aiškinomės čia, kas munčikas, o munčikas tai Ūlos ir Vainiaus neištardavo močiutę mano mamos. Čia močiučių yra ten kelios, tai vat pašnekam, papletkinam. Jėzau, išvažiuoja ir jau pasilgsti. O kai atvažiuoja, lygiai 15 minučių užtenka. Jėzau, kada jie išvažiuos. Nu, taip pat kaip ir visiems. Aš manau daugeliui. Nu, čia darbas tai tikrai ne juokas. Čia daugeliui atrodo, kad čia tuos su vaikais tai žaisti, pažaisti, valgyt pasidaryt, tai čia tai reikia, tai klikia, aš protėt gali. Tai ir negali savo viskas. Vaikai atvažiavo, jau ko nori, nepadarysi. Va. Čia mano alkūnios dovana. Prašom, pasižiūrėkit. Čia dar tokios nesu gavus gyvenime. Beveik visi čempionės iškovoti medaliai saugomi kartono dėžėje. Labai retai juos ištraukiu, sako Lina. Tada, kai vaikai nori pažaisti, ar kas nors prašo parodyti. Aš manau, kad didžiąją dalį vis tiek, vat, kaip sesė mano sakydavo, jeigu žmogus ateina į vietą arba sutinki žmogų ir jis nesisveikina, reiškia, mama jo neišmokė. Nesvarbu, ar jis nors 5 gali aukštuosius baigti universitetus, bet jeigu jau mama neišmokė, tai jau niekas neišmokys. Va tokius elementarius dalykus, ne? Kaip pasit, labą dieną. Yra pas mus irgi, va, vieni į liftą ir tyli. Sakai, labą dieną. Labą dieną tada. Kitas ir nepasako. Nu, gal nesupranta, gal. Tai va, tai su ta šlove lygiai tas pats. Jeigu šeimoj, va, tu būsi ten, kai laimėsi, tu būsi ten žvaigždė ir nainu, pas mane šeimoj, tai buvo atvažiuoji, nu, varom į sodą. Tai tu čia pakask, čia va užkask, ten persodinsim, tu ten tą padarysi. Ir paskui galvoju, Jėzau, pavalgėt, mama jau ten kažkas pavalgė, fu, nu eik miegot, bet paskui ten dar tą padarysi, nu gerai. Ir kur ta šlovė, kurioje vietoje? Aš ten paskui iš to sodo išvažiuojam, jau leisgyviai ten nusivarė, kai nu, sodas tai mūsųgi ten nusivarė, paskui važiuoja. Jau vėl. Ir kurioje vietoje ta šlovė? Visą gyvenimą Lina dirbo sporto srityje. Vadovavo Lietuvos olimpiečių asociacijai. Olimpinė legenda buvo kviečiama į svarbiaus valstybinius renginius. Atpažindavo jo žmonės ir gatvė, tačiau toks dėmesys Lina labiau vargino, nei teikė džiaugsmo. Čia jaunystėj dar kažkaip tai sako, sekasi tau, kaip tau gerai, tave visi pažįsta. Nu, sako, koks čia pažinimas, kad ten pirštais rodo, tai kur parduotuvė ar kur visi pletkina, pirštais rodo, tik girdžiu, kad čia pavardė tokia, kur čia šapiliauna. Tai vat ir galvo viešvate, tai tu žvaigždė čia galvoju, bet nepasakiau, kažką pagailėjau, galvoju. Jeigu toks žmogus jau sako, ta žvaigždė galvoju. Žiūri, velnės niekas nekirdė, kad aš jau čia žvaigždė, jokauju, aišku. Bet va tada tai taip ir paskui, bet žinokit, va aš tokių dalykų net irgi gal nuo šeimos priklauso šitie dalykai. Nes dabar, va, kai dirbau sporte, ten atvažiuoju čia vietinės, nevietinės reikšmės žinoma, ten sportininkai, kurie ten tarptautinėse varžybose jau kažkokių rezultatų turi. Ir tie, va, tai čia ten toks ministras netėjo, nepasveikino, tas ministras nepažiūrėjo. Aš galvoju, Dieve, nu, už ką sveikinti ir ko ten sveikinti? Man šitie buvo, nes mane kviesdavo ten į vyriausybę, ten kažkur į prezidiumą, dar ten kažkur. Tai, fu, man namuose, aš geriau pakasiu ten paravėsiu daržę ką nors. Nu, iš tikrųjų, man nu, neįgimta, gal reikia vis tiek turėti ir supratimo šitų dalykų. Netrukus grįšime į laidą, likite su mumis, dabar anonsų laikas. Tikrai nemalonumas, tikrai patikėkit nemalonumas. Pirmiausia, dar gali ten tą vandenį ištvert, jeigu kvepuot galėtum normaliai. Tengi dusti pas tuo. Aš dabar, kai sako, kas šitą oro trūkst, nu netrūks, man vat, atrodo reikia įkvėpti, man trūksta oro. Ne tai, kad trūksta viena. Tai vaikystė, jaunystė, tengi plaučiai mano buvo, aš nežinau, kai ten tų litrų buvo. Tai man reikia įkvėpti ir tai iškvėpi dar daugiau, čia užuolaidos makaluojasi, kaip iškvėpi tą orą. Va čia kvepuotai kaifas.
O vandenybų tai aš nežinau, koks ten. Neįtikėtina, tačiau vanduo nėra ta stichija, kurią Lina mėgtų. Net atostogaudama jį nesiveržia maudytis aplenkę ir baseinus. Visą gyvenimą, nuo vaikystės man baisu labai, kaip stichija taip. Jūra, vandenynas, prisižiūrėjus, Rio de Janeiro buvo kaip tik bangos, ne, aš maudžiausi, nu, ten mūsų jau ten ir realiai mes nuėjo maudytis. Kaip Kaliavena ten, aš nežinau, nu ten 2-3 metrai tikrai buvo baisi banga ir ten su visais smėliais, tai gerai, kad dar plaukikė, kad nepradėjau aš ten trizniot, nors išsigandau labai, bet tau paskui kita banga, tai išmetė su tais visais smėliais, ačiū Dievui, kur negilu, tai gerai, kad pakliuvo, jeigu būtų kita, kurėjo atgal ir nuneštų ir tu plauk, neplaukęs, jokingai, kai sako, va, ten koks nors tsunamis, tai iš mūsų mes kaip tik skyriui ten dirbau. Tai iš mūsų tai turbūt viena kačiušytė iš mūsų, sako, sorry, jeigu ant manęs 2 tonos vandens ar pukų, ar vatos 2 tonos ant manęs, ar vandens blinas būsiu, ar cemento 2 tonos. Koks skirtumas? 2 tonos yra 2 tonos. Tai vat juokingi tokie dalykai, dar čia vat žmonių pasisvajoja. Galvoti išplauks, nu neišplauksi tu, jeigu tsunamis. Yra pas mus nuskendusių žmonių, olimpinių čempionų, infarktas ir viskas, ir ką tu ten plauksi ir išplauksi, jeigu tau infarktas vandenį. Aš dušę galiu išbūt parom, kaifas. Ir kažkada vat klausiausi per kokią čia Fox TV, anglų tas olimpinis čempionas 100 metrų krūtinė, Duncanas Goodhue. Tai jisai aiškina ten apie plaukimą irgi kažką paklausė. Ir jisai taip užsisvajojo, ten aš nežiūrėjau, kiekis minučių ten pasako. You can imagine what the hugest pleasure be in the water. Aš galvoju, kur čia tas hugest pleasure? Būt po dušu tai, bet ne vandenį. Ir jis ten su tokiais epitė tais gražiai. Didžiausias čia malonumas, koks kaifas ten būni, tam vandenį vartaisi, makaluojasi. Fū, dušia tai, o tam vandenį, jeigu karšta, gali nueiti ten išsimaudyti. Bet čia pat, nu, o ko ten būt tam vandenį? Ir visai netikėtai iš čempionės lūpų nuskamba prisipažinimas, kad šlovę atnešęs plaukimas labiau susijęs su nemaloniais potyriais, dėl kurių visada jis siekdavo ištrūkti iš baseino. Tikrai nemalonumas, tikrai patikėkit nemalonumas. Pirmiausia, dar gali ten tą vandenį ištvert, jeigu kvepuot galėtum normaliai. Tengi dusti pas tuo. Aš dabar, kai sako, kas šitą oro trūkst, nu netrūks, man vat atrodo, reikia įkvėpti. Man trūksta oro. Ne tai, kad trūksta, trūksta viena. Tai vaikystė, jaunystė, tengi plaučiai mano buvo, aš nežinau, kai ten tų litrų buvo. Tai man reikia įkvėpti ir tai... iškvėpi dar daugiau, čia užuolaidos makaluojasi, kaip iškvėpi tą orą. Va čia kvepuotai kaifas. O vandenybų tai aš nežinau, koks ten. Aš bijau vandens, aš bijau aukščio aukšto, aš bijau gylio gilaus, karščio ten ugnies, nu visko, ką visi normalų žmonės bijo. Taip, dar vat kaip juokiasi tėvai mano, nu, kaip gerai, kad vat, vaikas mūsų į namus nori važiuoti, tai greitai praplaukia ir atvažiuoja. Maždaug, nu, iš tikrųjų, man kaifas išlipti iš baseino, man didesnis kaifas išlipti negu įlipti. Lina netiki nei burtais, nei pranašystėmis, o norai, kurie ją lydi labiau žemiški, nei romantiški. Didžiausia laimė laiko šeimos išugdytas vertybės. Aš visą gyvenimą noriu valgyti, bet noriu nenorėt valgyti, bet aš visą ką noriu. Noriu svorio numest, nu fik, nevalgyt reikia ar numesi, bet aš valgyt noriu, nors aš noriu, kad aš nenorėčiau. Laimė pagal mane yra turėti tokius tėvus ir šeimą, kokią aš turėjau, ir laimė būtų super, jeigu dar galėtum iš savo hobio pragyvent ar savo interesų kažkokiu pragyvent, va čia tai laimė. Aš tai palyginti dar baiką, dar aš galvoju, aš laimę turiu kai tokius tėvus, kad man įkrėtė į galvą, kad pragyvenimui reikia užsidirbti.
ane, ir bet kokio darbo, ką tu ir laimė, kad ieškočiau, kas man patiktų, bet niekaip nerandu, klausykit. Nu, vat niekaip, baigiu pragyventi gyvenimą ir nerandu, kas man patiktų. Tiek šį vakarą, dėkui, kad buvote kartu su mumis. Visada mus galite matyti Mediatekoje, savo patogiu metu. Susitikime po savaitės, kitą pirmadienį, tuo pat metu prieš Panoramą. Likite su LRT. Saugus vakaro ir gražios darbingos savaitės. Do, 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 do.